Labas rytas, labdina, labas vakaras, 7 valandas ryto. Vėl grįžtame į savo judėjimą, į savo ritmą, kai keliamės tiesiog kiekvieną dieną ryte 7 valandą. Pradėjom savo dieną, atkliam šį epizodą, dabar valysime, pasidarysime pavalgyti biškiuką, tada pasimokysime ir žiūrėsime, ką nuveikti šioje dienoje. 2 hours later. Ta prasme, nulūžom vėl, girdai. Pavalgėme viską, 8 valandas buvo, sakau, atsisėsiu. Pradėsiu mokytis. Jo, pradėjau. Nulužau ir tiek, bet bent jau biškį pamiegojau daugiau, tai yra gerai. Nesuprantu kaip, pagrinai. Pavalgiu viską, buvau užvalus, galvojau, viskas normaliai, tiesiog taip. Dar niekaip su tėčiu neprisirašėm nuvaryt pasatą į garažą pasižiūrėt dėl ko. Bėgantį frizą, ta prasme, kurioje vietai prakiūrė ar kažką. Todėl reikia, kad taip kartais na kartą biškį pasipildyt antį frizą. Aišku, va kaip dabar, tai beveik pilnas. Nu va, čia kaiminumas, tai dar galima, viskas gerai dar. Kartais žinoma būna, kad visas beveik išbėga, o kartais beveik visas lieka, nesuprasti kas yra tada. Dabar galima judėti, kažkur tai pasivažinėt, pavaikščiot ar kažkas tokio. Žinoma, ne vieni. Tai va, atvarėm dabar į apleistą namą. Puiki pradžia pusė darbo, ne? Iš karto. Oi, sako mėta. Tavas nebelė, kaip mėta. They tell me to slow down, but homie, I'm just living my life. Ain't gonna do what you think is right, cause they're stressing me out. Veikia pažai, savo špėtų taip įdomi čia pasugalvota. Rašime šeimininiam gyvenimui, važina, žiūrim kaip reikia įsirengti namus, ne? Švelni tai švelni, striptizas tulpas, ne? Pompas, biškį šlupta, biktukai jau. Tuo varsime, galvo sukasi, tai nevaikiškai. Žinai, kas čia? Kažkas mėga? Tam idėja būtų nebloga. Ai, rimtai iš ten kraštant kitraukė. O, vanda bėga? Ne. Tam kai mėto, visuk tą atsukam pasiemam nu. O, kai ką nuėti turėtą, manau, pakankint. Kas ten? Ai, va, čia geras dalykas, žiauriai gražiai atrodo. Vienas dalykas, kuris įdomus, kodėl laiptinę apversti, ta prasme, galėtume lipti atvirkščiai. Ar gal čia atvirkščiai ir padaryti ją, ar ne? Ai, ne. Dabar važiuojam kažkur kitur, pabuvo biškį vienoje vietoje. Dabar varom į kitą. Ne, nepametėm. Ne. Vokit tavo stodą iš lauko. Visai neblogai šiaip. Paliečiu nosį. Atvarėm prie puntuką. Varom pasvaikščiot po miškelį biškiuką. Būsim kaip šitas Logan Paul. Ir rasim gal negyvą kūną, nufilmuosim, parodysim gyvą, ne? Parodys per visą pasaulį, tada kanalą dar norės ištrint. Smagu, ne? Dabartinė YouTube gera. Taip neftėjom šiandien iš tikrųjų atsidūrėm Anykščiuose, tam aš pačiai visiog atvažiavom, sakom, važiuojam kažkur, visio atsidūrėm Anykščiuose, tai va dabar žiūrime iš bokšto viršūnės, ta prasme, tai būtų žiauriai telefonas dabar iškristų, iškart telefonas dead. Atliau nežinau, kur varysim, kurią pusę, ar trauksi link namų pusės, ar kažkur, nežinau, bet matysim. Jaučiu krūtinės raumenis neblogai, ne, valtai šiandien dariau 100 atspaudimų kaip ir tobulėjimo klubas. Šiandien vėl padarysime tokį reklamą, vienas žmogus paprašė, kad pareklamočiau, tai va jo nuotrauką, kurią jis norėjo, kad įdėčiau. Čia, tada kitas dalykas yra tas, kad dar kažkas prašė kažką, tai kad paminėčiau, ar parodyčiau, ar pasakyčiau. Ir dabar žinau, kad užmiršau, ta prasme. Ai va, prašė, kad pasakyčiau, kad užėjtumėte į Lokio kanalą, tai va, užėjkite į Lokio kanalą. Kaip ir tiek, dabar ramu. Nebent dar kažkas sakė, bet dabar tikrai pamiršau. Tai va. Yeah. Dabar varome montuot čia epizodo ir žiūrėsime, kas dar šiandien įvyks. Pagal visus planus nieko, bet jau nevanau. Jei kam įdomu, apie ką skaidrės dabar mokinamės grinai egzaminų medijų gamybų, tai va pavyzdžiui, pirmas reklama, tada eina dokumentika, MTV muzikiniai klipai ten ir televizija reportažas ir visur skaidrių nuo 23 iki 34 ir 42. Ta prasme, tikrai normaliai yra medžiagos, kurią reikia perskaityti ir nežinia, ar dar nereiks. Kitus skaidrių irgi taip paskaityti ir žiūrėti. Ta prasme, rytoj visą šitą reikės imti ir grinai visą perskaityti absoliučiai porą kartų, bet šiomis dienomis, kadangi šie keturi aplankai yra nauji, tai juos tik tai labiau kalėme, nes visus kitus anksčiau esame kalę, todėl juos biškį bus lengviau prisiminti. Tai yra taip, bet taip. Tiesiog norėjau pasidalinti, kad žinotumėt maždaug ką jau veikia ir ką mokosi einančiam egzaminui. Simas irgi sakė, droną nusipirko, todėl
kažką tą dieną galbūt nulėksime į kaimą, susimų paskraidysime su dronais, pažiūrėsime kas kaip. Aš sakiau kamerą savo dronų naują ir žinoma reikės dar batarkę dar vieną užsisakyti, kad automatiškai galėtume žymiai ilgiau skraidyti, todėl planu šiaip yra, draugai, yra pamai kažkaip. 18 nusimato labai įdomus, ta prasme, darbo tikrai turėtų būti daug ir idėjų ir visko, ta prasme, toji motivacija ir tokie epizodai biški išskirtiniai būna, tai yra labai gerai, manyčiau. Taip yra tų senų brožų, bet biški ir naujesnių dalykų yra ir panašiai, tai yra tobula. Ta prasme, biški įvairesnė veikla, ne tik, kad sėdime barake, bet tiesiog sėdime name, o kad kažkur biški pakeliaujame, biškiuką nors pafilmuojame, nors tas porą minučių jau yra kažkas tokio geresnio. Šiandien, draugai, kaip ir tiek, myliu visus, jūs ir vėl užsinešė. Sutiksime rytoj, prenumeruokit, sėkite tą svajonių, niekada nepasiduokite ir dėkite visą laiką pirmin. Šiandien tiek. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Na, tiek lūkai kaip gitalga pasavimo, yra dar savaitę pabūsim, reikės jau galvoti apie kirpimąsi. Tai va, neturiu ką daugiau pasakyti šiandien. Tikrai buvo labai nebloga diena, to prasme. Įdomi viskas, kas mane vystosi, man patinka. Iki draugai.